Jo, na kągi, skučiuosi, su jumis sveikinuosi Rūpiškutis ir šiandien pasirodo, kai matot, mes esam ant kur lyg žemėlapio ir šiandieną parodysiu jums velkiavimo spotą. Tai šiandieną žvejoju, kai matot, su trims pinigais iš valties ir trys skirtingi taipogi bus masalai, tai kaip ir galima sakyti, labiau testuojam kartu tuo pačiu metu, nes dabar šiaip kori, ką galiu pasakyti, nėra labai aktyvus silveriui, bet aktyvus yra kori čaram. Daug yra pagautų kori čar trofėjų, tai visai fainas dalykas ir aš bandau irgi pasigauti kori. Tai dėl to nusprendžiau ateiti ir kol kas turiu vieną kori čarą pagavęs. Tai va, šiaip nedidukas, 1-3 kg, užkybom balsą minų, tai balsą minų pas man yra balsą krank ir balsą džiointi. Man žodžiu, visi yra rankų darbo masalai. Tai va, nuėjus į vyklį, dabar galim susirasti greitai kori čarą, kuris yra štai čia kažkur tai. Va. Matom, 25 kilų yra mažiausias ir visi va, džiointi atpagauna. Tai nuo 22 prasideda trofėjus, tai žinokit, kad čia yra visiškai visi trofėjai. Tai tikrai labai nemažai, galiu pasakyti, kaip kori tų trofėjų pagautų. Tai dėl to man ir įdomu pasibandyti. Pas man regione, kai matot, trofėjus nėra, bet vienas žmogus va, vienas vienintelis pagavęs grūzą ir va, beveik dvi didžiausias kori čarus. Tai įdomiai visai. Tai va, štai ant dviejų meškerių pakibimą turim. Gerai, greit išsitrauksim. O, čia markeris čia bus. Super. Nu va, kiek tu čia būsi. O, lydeka. Nu, lydeku pasigauna jau gal. Zajebys. Jo, majo. Ir etalonai, ir balsaminau. Palik krantą, paim ir nukandu. Nu. Jo, majo. Taip paratau. Ai, vienu žodžiu, ką darysim. Dedam etalonus, kurių aš neturiu, tai teks dėti S1 S0. Gerai. Eik, tu sakai, skaudžiai. Paimė ir balsą nukandu, dar tokios geros kokybės 10 iš 10. Paimė ir nuėjo, kokių 30 silverio. Nu, žiauriu. Nu, ką padarysi, taip jau būna. Su tom lydekom, su jom nieko saugus nebus ir tokiais pavadėliais kori. Tai va, gaudau šiandieną 16 lygio žemėlapyje, yra, kaip matot, 11 šilumos. Tai toksai oras, nepasakyčiau, kad geras, geriausia būtų 9, kokie ten 8, kuo šalčiau, to geriau, vien žodžiu. Ypač jeigu lietus lyja ar yra apsiniaukė, va tokie orai yra fantastiški. Nu dabar apsiniaukė yra, tai visai neblogai, kad ir šilta palyginus. Tai bent jau vienas pliusas, tai kad, matot, debesis yra. Tai va, o taip, tai per 38 minutės turiu 28 žuvis, pagrinde lyg trautai kimba ir lydekos. Vasem trauto čatą dar pagavau, mešerių šiek tiek pastaiko, vienas kori čaras ir ką tik dar viena vačitmarkinė lydeka nuėjo su mano masalu. Tai va, taip, tai velkiavim štai čia va, velkiauju va per šitą vadovę. Čia galima sakyti, matant visą susijungę, tai tiesiog tokį ratuką suku ir viskas. Tai labai labai paprastai ir veikia kol kas normaliai. Tai va, nežinau, bandau. Štai vėl kibimas ant ričios, ant balsą krank pastvėrė. Yra lyg trautas dar vienas, gerai. 3,3 kg. Tai va, setupai, ką naudosiu šiandieną, tai yra štai tokie. Tai yra Lurik sistema, 19 kg pavadėlis, daugiau negu 22 nenaudokit kuori, kuo mažiau to geriau. Tai aš va 19 užsidėjęs esu ir veikia kol kas neblogai. Nu va, dar vienas žuvis, čia mes turim, ką mes čia turim. Lyg trauta irgi. Gerai, 1,6, dar vienas čia markerinis, super. Tai va, gerai, greitai pasisuksim, kad iš duobės neišplaukt. Ir žiūrim. Tai va. Op, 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 va, viskas gerai. Tai va, maslas bus balsa krank šiam 5F003, čia yra kabliukai uždėti ant jos S2 S0, tai visai tokie palyginus nemaži kaip tokie masalui, bet veikia neblogai. Tada kitas setupas tai bus štai, štai toksai. Tai yra handmade balsa joint. 80 irgi kabliukai yra S2-0. Štai, šiaip žiūri, fainas masalas gerai atrodo. Bet ant jos kažkaip mažiau pagau. Nu, neleku, šiaip apskritai žuvų. Daugiausia pagau va štai šito masalo. Šitas man kažkaip top 1. Numeris 1 geriausiai dirbantis ir daugiausia žuvies pagavęs. Tai yra balsa minus 55F006. Tai va, šitos pagavau daugiausia žuvų. Ir tas visą kanį irgi va, šitos ir užkybo, va, kori čaras.
7 rautą pagavau čia markerinę balsą joint. Nu bet taip tai jo, joint, gen joint iškybo, balsaminu va, balsaminu, rankas, nu man žodžiu visų trijų kimba, bet kažkaip man balsą dažniausiai kibimo sulaukiu. Tai va, man žodžiu, pabandysiu pažbėt, pažiūrėsiu ką čia pavyks pagaut, taip tai pasėdėsiu, spėju iki sutemų, kažkas tokio. Ir tada nueisim parduodžius ir pažiūrėsim, kiek čia bus to sidabro ir toliau. Plius, nupirko Zygmins Premium, tiesiog žiūriu random taip paaktyvuota, tai didelis dėkui jam. Taip, darysim šiandieną turnyrą. Nežinau dar tiksliai pasakos kokiam žemėlapyje, bet kad turnyras bus, tai tikrai bus. Tai va. Tas bus fainiai, irgi per streamą. Tik taip per streamą darysim tą turnyrą. Ir galbūt ten kuori bus, nežinau, pažiūrėsim, nes kibimas šiaip visai neprastas, tik tai, kad pagrindinė žuvis yra elektrautai, čia yra šiek tiek negerai, nes elektrautai neduoda daug silverą. Tai va, nu bet žiūrėsim, galbūt ir ten kuori padarysim tą turnyrą. O taip, tai gaudom toliau, žiūrim, kad čia pavyks pagauti, dar šiek tiek savo pažvėjosim, bent jau iki nakties, naktį nustojo kibimas, tai matot va, 10 minučių galvai kibimas sėdėjo, nu bet... Nieko, pasėdė ir tada vėl kimba. Vis tiek kuori toksai žemėlapis, kur labai anksti ateina rytas ir švist pradeda, ten žodžiu, tai tas yra bent jau geras dalykas. Tai va, taip pat geriausias kibimas tai bus šviesių paros metu, trofei labiausiai kimba ryte ir vakare. Dieną aišku irgi galit pagauti, esu pagavęs ir elektrautą, ten po pirmos valandos, taip toliau. Seven rautą, elektrautą trofeinį po pirmos, tai viskas tikrai yra įmanoma. Tai tiesiog reikia bandyti, stėdėti ir taip ateistas į trofėjus. Tai va, nu, vienu žodžiu, kaulom, žiūrim, kad čia pavyks pagauti, jei kažką įdomesnį kirsiu, parodysiu, o dabar tiesiog... Nu va, tikrai būtų rautas 3 kilo, kibimas ant pirmos, kažkas taip pastvėrė irgi. Nu, šiek tiek normalesnė žuvis. Jo, pabiškai vakarėje žuvis didėja, tai tas yra irgi labai fainiai. Tai va, dieną šiaip mažiukų nemažai pagau, bet kažkaip buvo užpuolę, va, tie Arctic Charai, nemažai čatų pasitaikė, va, dabar dar vienas elektrautas. 7,4 kg, mama Arctic Charas 3,4, 4,4, 2 kilai, tai Arctic Charai gerai silverį duoda. Dabar va Rainbow pagavau, Rainbow irgi neblogai ir XP duoda ir silverą. Tai va, pažvėjosiu kažkur, tai skaitykim iki, nežinau, 11 gal valandos, 12, vien žodžiu, kol visiškai sutems. Ir tada viskas, eisim parduot žuvį, pasižiūrėsim kafe orderiu ar kokiu nors bus ir priduosim. Tai va, o Rainbow trautas užkybom balsą joint, Arctic Charas balsą crank, kitas Arctic Charas balsą minau, Lake trautas balsą minau, va vėl žuvis, gerai, išsitraukim greitai. Tai va, sėk, visai fainiai, kibimas neblogas. Tik tai dėl silverio, tai sako, vien Lake trautai, kad miškiai užnisa, bet šiaip kibimas tikrai neblogas, kurį ką turiu pasakyti. Ten 5 žuvis per valandą, plus aš paleidžiu beveik. Vos ne viską, kas yra labai maža, nu, šiek tiek galbūt paėmau, ne, kartais pamirštu, labai daug ir paleidau, ten tų mažų žuvų, kur ne markeriai, taip pat. Taip pat, bet taip tai neblogai, kibimas tikrai geras, pasitaiko šiek tiek ir kitų rūšių, tai bent jau tai. O taip tai, vienam žodžiu, jo, dar šiek tiek pagaudysiu visų temų, jį kažką kirsiu, parodysiu, o taip tai susimatysim, kai būsiu sponeriai su parduodžiuviu, taip pat. Kaudom. Nu ką, esam sponę, žvybą baigiau, pagavau žiūrėkit dar vieną rimbų ir 9,6 kilų elektrautą balsą menų. Tai va, kafe, galim greitai užeit, pasižiūrėt ar yra koks orderis, o čia atsidariau, ta. Tai va, reikia 2 lydekų, va, 109 silverą skaitykime jau yra, reikia 8 šilių, turiu tik tai 3 čia markerinius, nu, pažiūrim pirmą be kafe kiek bus. Tai va. Pažbėjau čia valandą 18 minučių, tai per valandą 18 minučių uždirbom 419. Tai va, visai normaliai sakyčiau, daugiausia silverą davė Rainbow trautai, lydeką, elektrautai keli, ar tik čarai va. Tai va, dar greitai prisiduosim kafe ir pažiūrėsim kiek tada būtų to silverą. Tai ta, štai greitai. Ir va, 109 dar. Tai va, nu, skaidėkim 109 plus 386, nu tai va, beveik 500 silverą, tai labai labai neblogai. Tai va, galim parduot, o taip, tai šitam epizodui bus tiek, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštam spausti like, subscribe mygtuko ir susimatysim kitam epizode, iš vyno ir iki.